Jo. Tai sveiki, esu Kasparas. Šiuo metu studijuoju 3 kurse VU, aukštųjų technologijų fiziką ir verslą. Ir kuriu šitą video. Šitą video kuriu labiau savo, nei kitiems. Noriu dokumentuoti savo kelią, nes dažnai turiu nemažai idėjų, bet ne visada sekasi jas iki galo įgyvendinti. Kartais turi, bet išvis nepradedi, kartais pradedi, bet nepratęsi tos pradžios. Tai noriu sukurti savo tokią kaip ir atsakomybę, kad jei jau viešai pasakau, ką darau, bus daugiau motyvacijos nesustoti. Tai šitus video planuoju kelti į YouTube, gal šiandien į LinkedIn, padėtų su tuo, ką planuoju daryti. O planuoju daryti tai su Lietuvos gynyba, tai pasakius, nes mane domina gynybos technologijos, Lietuvos saugumas, ypač dabar ant bangos yra dronai. Dronų gamintojų yra labai daug, bet nėra, kiek mano nuomonė, jų kaip aptikti ir nušauti jų, numušti. Tai ką noriu pabandyti padaryti, tai yra pigesnius dronų aptikimo prietaisus, sukurti tokį kaip ir pradinį prototipą. Tai nebūtų kažkoks galutinis ir ne super sistema, o toks kaip ir mokymasis, bandymas, nes vis tiek bandau suprasti, kaip galima jį aptikti. Pagrindinė idėja yra, kaip jį aptikti naudojant garsą, kamerą, galbūt vėliau ir pridėti kitus sensorius, tačiau yra brangesni, todėl pradėčiau nuo garsos ir kameros ir tada tų duomenis bandyti apdoroti. Tai aš daug ko nežinau, nes tik pradedu, dar net iš vis bakalauro nebaigęs, bet kadangi nesinori sėdėti rankų sudėjus, tai norisi kažką daugiau siekti ir daryti, tai čia tokia mano pradžia bus. Tai ir noriu fiksuoti viską, rodysiu, ką bandau, kas nepavyksta, ką pavyksta, kokią, nežinau, rinkos analizę pasidaryti, ką išmoksiu, kaip judu po truputį į priekį. Tai nėra tikslas apsimesti kažkokio ekspertų, mano tikslas mokytis, testuoti, klysti, taisyti tas klaidas, prisimti atsakomybę, nes nemažai tekę, kad tos atsakomybės neprisimu ir tų pokyčių nedarau. Tai norisi dabar tikrai užsibrėžti savo tokią kaip ribą, kad jeigu jau pamatau kažką, ką blogai darau, ar kiti pasako, ką blogai darau, tada ir tą bandau ištaisyti. Tai čia mano bus toks pirmas žingsnis, pažiūrėsim, kur tai nuves. Tai tiek.